Laida Protoringas remia užreakcinė bendrovė Bensva, šeimos klinika Inesa, Seimo narys Jurgis Razma, užreakcinė bendrovė Eurošiluma, verslininkas Petras Beinoras, Plungės technologijų ir verslo mokykla, Nuotykių parkas Taurų parkas, Pramogų centras Sporto, užreakcinė bendrovė Strategas, užreakcinė bendrovė Janra, užreakcinė bendrovė Plungės Jonis ir užreakcinė bendrovė Žemaitijos sėklos. Gerbimieji Žemaitijos televizijos žiūrovai ir mėlyjeji Plungės miesto moksleiviai. Šį vakarą 12-oji proto ringas Žemaitijos televizijos ir Plungės miesto mokyklų projekto laida. Jau nebedaug ir liko jų, bet kol kas šis smagus žaidimas tęsiasi mūsų televizijos eteryje. Šį vakarą šventinėje naujametinėje laidoje susitinka Saulės gimnazijos pirmos D klasės komanda. Ir ryto pagrindinės mokyklos 9 klasės komanda. Naujųjų metų naktis tai meilės, tikėjimo ir naujos pradžios metas. Tikrai taip. Kągi priminsime dar kartelį visiems televizijos žiūrovams ir visiems susirinkusiems čia studijoje žaidimo taisyklės. Aštuoni klausimai, į kuriuos atsakys dvi mokyklų komandos. Kiekviena komanda turės galimybę atsakyti po 4 klausimus. Už tikslų atsakymą komanda gaus 3 taškus, o už ne tokį tikslų arba ne savo komandai užduotą klausimą ir atsakytą gaus 2 taškus. Jei ne viena, nei kita komanda neatsakys, tai padaryti galės jų sirgaliai. Ir už teisingą sirgalių atsakymą jų komanda pelnys 1 tašką. Na, o mes nieko nelaukdami pristatome šio vakaro dalyvius. Šį vakarą mūsų žaidime žais Saulės gimnazijos 1 D klasės komanda. Tai Mantvidas Balsys. Karolina Ivanauskaitė. Goda Valaišaitė. Akvilė Varpotaitė. Ir Monika Ubavičiūtė. Na, o prieš juos šį vakarą žais ir klausimus atsakinės ryto pagrindinės mokyklos 9 klasės komanda. Tai Ema Miliūnaitė. Emilija Lukošiūtė. Evelina Pirmauskaitė, Giedrė Narušytė ir Vilius Jurkaitis. Naujametinį žaidimą pradėsime jau netrukus, bet prieš tai norime padėkoti mūsų laidos rėmėjams. Uždarai akciniai bendrovai Eurošiluma, šeimos klinikai Inesa, Seimo nariui Jurgiui Razmai, uždarai akciniai bendrovai Janra, verslininkui Petrui Beinorui, uždarai akciniai bendrovai Plungės Jonis. Taip pat be galo norėtumėm padėkoti ir Plungės technologijų ir verslo mokyklai, Pramogų centrui Porto, uždarai akciniai bendrovai Strategas, Nuotykių parkui Taurų parkas, uždarai akciniai bendrovai Bensva bei uždarai akciniai bendrovai Žemaitijos sėklos. Mėly Žemaitijos televizijos žiūrovai, pradedame paskutinę 2013 metų Protoringo laidą! Žemaitijos televizijos žiūrovai, pradedame paskutinę 2013 metų naujametinę Protoringo laidą ir šiandieną susitinka ryto pagrindinės mokyklos 9 klasės komanda. Aplodismentai jiems. Ir Saulės gimnazijos 1 D klasės komanda. Na ir pirmieji šį vakarą. Tema renkasi ryto pagrindinės mokyklos 9 C klasės komanda. Prašome. Mes renkamės istoriją. Istorija. Klausimas. Kada ir iš kur atėjo paprotys puošti kalėdų eglutę? Pirmasis variantas. Vytauto laikais LDK lietuviai pirmieji ėmė puošti egles.
Antrasis variantas 1918 metais iš Vokietijos. Trečiasis variantas – Lietuvai patekus į Sovietų sąjungą. Ir ketvirtasis variantas – po pirmosios lietuvių emigracijos į Pietų Ameriką. 60 sekundžių jūsų atsakymui. Kada ir iš kur atėjo paprotys puošti kalėdų eglutę? Pirmasis variantas – Vytauto laikais LDK lietuviai pirmieji ėmė puošti egles. Antrasis variantas – 1918 metais iš Vokietijos. Trečiasis variantas – lietuviams patekus į Sovietų sąjungą. Ir ketvirtasis variantas – po pirmosios lietuvių emigracijos į Pietų Ameriką. Klausimas, manau, nėra sunkus, labai lengvai išmastomas. Na ir ryto pagrindinė mokykla, kiek suprantu, galvoja, bet manau, atsakys jie teisingai mūsų šventinėje, naujametinėje laidoje. Laikas baigėsi, ryto pagrindinės mokyklos komanda, jūs pasirinkote temą istoriją ir jūsų klausiau. Kada ir iš kur atėjo paprotys puošti eglutę? Mes manome, kad tai antras variantas. Jūs atsakėte teisingai. Teisingas atsakymo variantas yra antrasis. Puoštos eglės išpopuliarėjo 1918 metais. Paskelbus nepriklausomybę, šis paprotys ir dauguma eglutės puošybos elementų atėjo iš Vokietijos. Sveikiname. Ryto pagrindinė mokykla pelno pirmuosius savo komandai 3 taškus. Aplodismentai! Na ir pirmąją temą renkasi Saulės gimnazijos pirmos D klasės komanda. Prašome. Mes renkamės asmenybės. Asmenybės. Ir klausimas skamba taip. Manau, kad jūs tikrai atsakysite teisingai. Kokie yra trijų karalių vardai? 60 sekundžių jūsų atsakymui. Kokie yra trijų karalių vardai? Kokie yra trijų karalių vardai? Na, labai įnirtingai tarėsi Saulės gimnazijos pirmos D klasės komanda. Kiek suprantu, jie turi teisingą atsakymą. Šypsenos didelės. Na, tikėkime, kad tikrai atsakys teisingai. Pasirinkote teisingą temą, kiek suprantu. Na, kiek matau ir ryto pagrindinės mokyklos komanda, truputėlį, manau, suglumusi ir ne, ar taip man pasirodė, galvoja atsakymą. Na, žiūrėsime, ar jums teks atsakyti šį klausimą ar ne, bet įėkime, Saulės gimnazijos pirmos D klasės komanda atsakys teisingai ir pirmi savo komandai 3 taškus. Laikas baigėsi ir jūs pasirinkote temo asmenybės ir jūsų klausiau, kokie yra trijų karalių vardai ir jūsų atsakymas. Prašome. Kasparas, Merkelis ir Baltazaras. Jūs atsakėte teisingai. 3 taškai lygiosios. Na ir rezultatas yra 3-3. Ryto pagrindinė mokykla, 9 klasės komanda. Dar kartelį juos palaikome. Ir palaikome Saulės gimnazijos pirmos D klasės komanda. Na ir dar viena tema renkasi. Ryto pagrindinės mokyklos komanda. Prašome. Šis beitas. Šis beitas. Ir klausimas skamba taip. Išvardinkite 4 populiariausias tarptautinės kalėdų dainas. Išvardinkite 4 populiariausias tarptautinės kalėdų dainas. 60 sekundžių jūsų atsakymui. Na, aš tikiuosi, kad ryto pagrindinė mokykla neišvardins, o išdainuos tas visas 4 populiariausias tarptautinės kalėdų dainas. Išvardinkite 4 populiariausias tarptautinės kalėdų dainas. Na, dainos visiems yra gerai žinomos. Sirgaliai sausiautėje linksminasi, auklėtoje raganytė taip pat, kaip visada linksma ir serga už savo komandą. Tai yra labai džiugu. Na, ir liko tik 5 sekundės.
Na ir ryta, pagrindinės mokyklos komanda, jūs turite atsakyti į savo pasirinktos temos šis beitas klausimą. Išvardinkite keturias populiariausias tarptautines kalėdų dainas. Jūsų atsakymas? Mes manome, kad tai Jingle Bells, Merry Christmas, Last Christmas ir All I Want for Christmas is You. Na, jūs labai panašiai atsakėte, tad skirkime jums du taškus ir jūs dabar turite jau 5 taškus. Sveikiname ryto pagrindinėje mokyklą. Ir dar vieną temą renkasi Saulės gimnazijos 1 D klasės komanda. Prašome. Mes renkamės kultūrą. Kultūra. Klausimas. Kas yra adventas ir kiek jis trunka? Kas yra adventas ir kiek jis trunka? 60 sekundžių jūsų atsakymui. Kas yra adventas ir kiek jis trunka? Na ir laikas baigėsi ir Saulės gimnazijos 1 D klasės komanda turi atsakyti, kas yra adventas ir kiek jis trunka. Jūsų atsakymas, prašome. Šį atsakymą perduosi Godą. Na Godą, visos viltys į tave. Tai kas yra tas adventas ir kiek jis trunka? Adventas yra laikotarpis, kai mes pasiruošėme kalėdoms ir jis trunka 4 savaitės. Na ką, labai panašiai. Na, yra susikaupimo, ramybės, apmąstymo laikotarpis, trunka apie mėnesį, tai yra 4 sekmadienius. Saulės gimnazija, 2 taškai, sveikinam! Rezultatas lygus, 5-5 ir vėliai Žemaitijos televizijos žiūrovai, mes keliaujame į labai truputėlę reklaminę pauzę. Laida Proto Ringas remia uždarojakcinė bendrovė Bensva. Šeimos klinika Inesa, Seimo narys Jurgis Razma, uždaroja akcinė bendrovė Euro Šiluma, verslininkas Petras Beinoras, Plungės technologijų ir verslo mokykla, Nuotykių parkas Taurų parkas, Pramogų centras Sporto, uždaroja akcinė bendrovė Strategas, uždaroja akcinė bendrovė Janra, uždaroja akcinė bendrovė Plungės Jonis ir uždaroja akcinė bendrovė Žemaitijos Sėklos. Na ir sugrįžtume po trumpos reklaminės pauzės čia Proto ringė. Paskutinėje 2013 metų laidoje susitinka Saulės gimnazijos 1 D klasės komanda. Jie turi 5 taškus ir ryto pagrindinės mokyklos 9 C klasės komanda. Jie taip pat turi 5 taškus. Na ir šį vakarą papildomus klausimus jums užduos visiems gerai pažįstamas politikas, gerai žinomas Seimo narys Jurgis Razma. Taigi pirmasis jo užduodamas klausimas – dėmesio į ekranus. Mėly moksleiviai, sveikinuosi su jumis kaip su laidos Proto Ringas dalyviais. Smagu ir man nors epizodiškai čia sudalyvauti. Ir manau, kad protingai padarė tie, kurie atsiliepėt į kvietimą dalyvauti šitoj laidoj, nes pasaulis šiandien taip vystosi, kad bus netrukus žinių visuomenė, ne kokia industrinė visuomenė. Ir tos šalis, kurios turės piliečių, turinčių daug žinių, išsilavinusių bus kaip tik pranašesnės ir konkurencingesnės. Žinoma, Lietuvos mastu, manau, mums visiems rūpi, kad plungiškiai čia būtų patys labiausiai pažengę, dėl to aš manau, kad ir ši laida prie to prisidės, paskatindama gilinti įvairias žinias, būti žinovais ir laimėti pagaliau tokio pobūdžio respublikinius konkursus. Na, o
Aš pasinaudodamas progą taip pat turiu galimybę jum užduoti porą klausimų. Na, kadangi esu politikas, natūralu, turbūt mano klausimai ir bus iš politikos ryties. Žinoma, būtų smagu, kad jūs atsakytumėte juos, nenoriu užduoti sunkių klausimų. Tai pirmas klausimas būtų toks skatinantis jūs pagalvoti apie apibrėžimą. Ir prašysiu pasakyti, kaip jūs suprantate, kas tai yra politinė partija. Priminsiu, savo atsakymus turite užrašyti ant lapelių ir juos perskaityti taip, kaip užrašėte. Gerbiamas Seimo narys Jurgis Razma jūsų klausė, ką vadiname politinė partija. 60 sekundžių jūsų atsakymui ir atsakymą užrašote. Užrašote ant lapelių. Primenu savo atsakymus turite užrašyti ir jį perskaityti, ką užrašėte. Laikas baigėsi ir gerbiamas Seimo narys Jurgis Razma jūsų klausė, ką vadiname politinė partija. Pirmieji atsako Ryto pagrindinės mokyklos komanda. Jūsų atsakymas, ką vadiname politinė partija? Tai tam tikra žmonių grupė sprendžianti įvairius politinius reikalus. Štai toks jūsų atsakymas yra. Na ir Saulės gimnazijos 1 D klasės komanda, jūs atsakote, ką užrašėte? Tai tam tikra organizacija, pavyzdžiui, darbo partija atliekanti tam tikrą veiklą. Na ką aš galiu pasakyti, na tikrai kažkas tai panašaus, bet ir nepanašaus. Na skirkime tiek vienai, tiek kitai komandai po 2 taškus. Po 2, tebūnie, rezultatas yra lygus. Ryto pagrindinė mokykla 7 taškai ir Saulės gimnazija 7 taškai. Paplaukime jiems. Na, mylėjai, proto rinko dalyviai, dar kartelį prašome dirstelti savo gudės į ekranus. Antrąjį klausimą užduota Seimo narys Jurgis Razma. Antrasis klausimas būtų, kuris kandidatas yra 2 kartus iš eilės laimėjęs rinkimus į Seimą čia Plungės Rietavo vienmandatėje apygardoje. Lietuvos labai klausimas. Kuris kandidatas yra 2 kartus iš eilės laimėjęs rinkimus į Seimą Plungės Rietavo vienmandatėje apygardoje? Vienmandatėje apygardoje. Taigi kuris? Klausimas tikrai yra lengvas, aš kiek įsivaizduoju, auklėtojos tikrai žino šį atsakymą. Na ir ką? Ar jau žinote? Na dar pagalvokite. Kuris kandidatas yra 2 kartus iš eilės laimėjęs rinkimus į Seimą, Plungės Rietavo vienmandatėje apygardoje. Laikas yra tas stabdomas, priminsiu, jūs klausimą turėjot užrašyti, ar užrašėte abi komandos. Tikrai? Taip, ir pirmieji atsako Saulės gimnazija. Koks jūsų yra atsakymas? Mes manome, kad Jurgis Razma. Jūs manote, kad Jurgis Razma. Ir jūsų atsakymas, ką užrašėte? Mes neužrašėme, bet irgi nutarėm, kad tai yra Jurgis Razma. Jurgis Razma. Na ir teisingas atsakymas. Jeigu kas galvojot, kad aš esu, tai tikrai taip nėra, tai yra Jonas Jagminas.
Štai toks teisingas atsakymas. Nei viena, nei kita komanda negauna taško. Kaip jau būtų gaila. Na, jau žinosite teisingą atsakymą, ar ne? O mes, mylėjai, Žemaitijos televizijos žiūrovai, keliaujame į dar vieną trumputę reklaminę pauzę. Likite su Proto Ringu! Laida Proto Ringas remia užrojakcinė bendrovė Bensva, šeimos klinika Inesa, Seimo narys Jurgis Razma, užrojakcinė bendrovė Eurošiluma, verslininkas Petras Beinoras, Plungės technologijų ir verslo mokykla, Nuotykių parkas Taurų parkas, Pramogų centras Sporto, užrojakcinė bendrovė Strategas, užrojakcinė bendrovė Janra, uždaroji akcinė bendrovė Plungės Jonis ir uždaroji akcinė bendrovė Žemaitijos Sėklos. Žemaitijos televizijos eteryje tęsime Proto Ringą ir rezultatas yra lygus 7-7 ir dar vieną temą renkasi ryto. Pagrindinė mokykla. Turizmas. Turizmas. Laplandijoje, kur gyvena kalėdų senelis, tūkso kalnas, kurio pavadinimas skamba Korvatunturi. Išverskite šio kalno pavadinimą į lietuvių kalbą. 60 sekundžių jūsų atsakymui ir šypsenos jūsų veide. Vičiuliai, nauja metinė laida. Turime mes šypsotis ir linksmintis. Taigi, Korvatunturi. Išverskite kalno pavadinimą į lietuvių kalbą. Na, čia matau, visi mes esame labai linksmai nusiteikę, šypsenos nepabėga iš mūsų veidų. Korvatunturi, išverskite šio kalno pavadinimą į lietuvių kalbą. Laplandijoje, kur gyvena kalėdų senelis, tūkso kalnas ir laikas jau keliauja. Na, ryto pagrindinės mokyklos komanda jau turbūt turi teisingą atsakymą ir mes stabdome laiką. Ryto pagrindinės mokyklos klausiau Laplandijoje, kur gyvena kalėdų senelis, tūkso kalnas, kurio pavadinimas skamba Korvatunturi. Išverskite šio kalno pavadinimą į lietuvių kalbą. Jūsų atsakymas? Galbūt kur dovanas turi? Galbūt. Galbūt tikrai ne. Jūsų atsakymas neteisingas. Saulės gimnazijos pirmos D klasės komanda, jūs turite galimybę atsakyti teisingai. Mes nesam tikri, bet manome, kad kalėdų dvasia. Jūs atsakėte neteisingai. Ryto, pagrindinės mokyklos ir galiai, dabar turi galimybę atsakyti teisingai ir savo komandai pelnyti vieną tašką. Pirmin, pirmoji idėja. Bet jūs po to galėsite atsakyti į klausimą, jeigu neteisingai atsakytų ryto pagrindinės mokyklos ir galiai. Ar žinote teisingą atsakymą ryto mokykla? Matai, ne. Nežinote. Saulės gimnazija, ar žinote jūsų teisingą atsakymą? Esu Kornelija iš gimnazijos ir galvoju gal, kad sniego kalnas. Na, jūs atsakėte neteisingai. Teisingas atsakymas yra Ausies kalnas. Kalėdų senelis nedaug pasakojo apie savo namus, bet užtat sako, kad šis Ausies kalnas padeda išgirsti ir sužinoti visus slapčiausius vaikų ir saugusiųjų svajones bei troškimus. Na ir dar viena tema renkasi Saulės gimnazijos pirmos D klasės komanda. Prašome. Tai mes renkamės logiką. Logika. Vienas pyragėlis kainuoja 4 litus, o saldainis 2 litus. Agnė nusipirko 8 saldumynus, pyragėlius ir saldainius ir išleido 28 litus. Kiek pyragėlių ji nusipirko? 60 sekundžių jūsų atsakymui. Vienas pyragėlis kainuoja 4 litus, o saldainis 2 litus. Agnė nusipirko 8 saldumynus ir išleido 28 litus. Kiek pyragėlių ji nusipirko? Ne.
Laikas yra stabdomas ir Saulės gimnazijos 1D klasės komandos klausiau. Vienas pyragėlis kainuoja 4 litus, o saldainis 2 litus. Agnė nusipirko 8 saldumynus ir išleido 28 litus. Kiek pyragėlių ji nusipirko? 6. Jūs atsakėte teisingai, sveikinam! Na ir dar viena tema renkasi ryto pagrindinės mokyklos komanda. Prašome. Sportas. Sportas. Klausimas. Kelintais metais ir kur buvo surengtos pirmos žiemos olimpinės žaidynės? 60 sekundžių jūsų atsakymui. Kelintais metais ir kur buvo surengtos pirmosios žiemos olimpinės žaidynės? Klausimas tikrai nėra sunkus. Kelintais metais ir kur buvo surengtos pirmosios žiemos olimpinės žaidynės. Ryto pagrindinė mokykla, matau, labai temptai galvoja ir tikiuosi, jie atsakys teisingai. Rezultatas yra 10-7, Saulės gimnazijos komandos naudai, 5 sekundės. Laikas baigėsi ir ryto pagrindinė mokykla turi atsakyti, kelintais metais ir kur buvo surengtos pirmosios žiemos olimpinės žaidynės. Jūsų atsakymas. Atsakymo neturime. Atsakymo neturite. Ar žino Saulės gimnazijos 1D klasės komanda kelintais metais ir kur buvo surengtos pirmosios žiemos olimpinės žaidynės? Mes tiksliai atsakymą nežinome, bet manom, kad 1926 metais Rusijoje. Jūsų atsakymas neteisingas ir pirmieji sirgaliai, kurie gali savo komandai pelnyti vieną tašką ryto pagrindinės mokyklos. Ar žino ryto pagrindinė mokykla, kiek suprantu, ne? Tai ir atsako Saulės gimnazijos sirgaliai. Ar žinote? Ne. Nežinote. Teisingas atsakymas yra 1924 metais Prancūzijoje. Na, pablokime. Rezultatas 10-7 Saulės gimnazijos komandos naudai. Na ir Saulės gimnazijai liko paskutinioji tema, kurios niekas nenorėjo šiandieną rinktis, tai yra politika. Ir klausimas skamba taip. Kada yra minima Lietuvos konstitucijos diena? Kada yra minima Lietuvos konstitucijos diena? Kada yra minima Lietuvos konstitucijos diena? Klausimas iš ties labai lengvas. Saulės gimnazijos 1D klasės komanda, matau, labai nirtingai galvoja. Na, ryto pagrindinė mokykla taip pat tikisi, kad Saulės gimnazija atsakys neteisingai. Ir jie savo komandai dar turės galimybę pelnyti 2 taškus. Lieka 8 sekundės. Laikas baigėsi. Saulės gimnazija, jūs turite atsakyti, kada yra minima Lietuvos konstitucijos diena. Gegužės 3 diena. Jūsų atsakymas yra neteisingas. Ryto pagrindinės mokyklos komanda, kada yra minima Lietuvos konstitucijos diena. Kovo mėnesį, bet dienos... Jūsų atsakymas neteisingas. Saulės gimnazijos sirgaliai turite galimybę savo komandai pelnyti vieną tašką, nes taškai yra išties labai svarbus. Priminsiu, kad iš 5 komandų, kurios pateks į finalą, tik trys pateks į superfinalą, surinkusios daugiausia balų, daugiausia taškų. Taigi, Saulės gimnazijos komanda, kada yra minima Lietuvos konstitucijos diena? Gal spalio 25? Ne gal, o tikrai. Jūs atsakėte teisingai.
Na ir šiandieną paskutinę 2013 metų laidą rezultatų 11-7 laimėjo Saulės gimnazijos pirmos D klasės komanda. Šio vakaro naujametinis žaidimas baigtas, o dabar metas prizų dalyboms. Šį vakarą pralaimėtojų nėra, kaip ir niekada nebūdavo. Naujametinės dovanos bus abiems komandoms. Na ir ryto, pagrindinės mokyklos 9 klasės komandai, kuri šiandieną surinko mažiau taškų, atitenka pramogų centro porto kvietimas į boulingą ir žinoma, padėkos raštai. Dėkojame Emai Miliūnaitei, Emilijai Lukošiūtei, Evelinai Virmauskaitei, Giedrei Narušytei ir Viliui Jurkaičiui. Na ryto, pagrindinė mokykla šiandieną, kaip būtų gaila, pralaimėjo. Na ir šios dienos kovą laimėjo Saulės gimnazijos pirmos D klasės komanda. Pasveikinkime juos! Taip pat norėtume mes padėkoti šios laidos rėmėjams uždarai akciniai bendrovei Eurošiluma, šeimos klinikai Inesa, Seimo nariui Jurgiui Razmai, uždarai akciniai bendrovei Jandra, verslininkui Petrui Beinorui, uždarai akciniai bendrovei Plungės Jonis, Plungės technologijų ir verslo mokyklai, pramogų centrui Porto, uždarai akciniai bendrovei Strategas, Nuotykių parkui Taurų parkas, uždarai akciniai bendrovei Vensva, uždarai akciniai bendrovei Žemaitijos Sėklos. Na ir kaip būtų gaila, mėlyi televizijos žiūrovai, šiandieną buvo paskutinioji 2013 metų proto ringo laida. Ir mes jau susitiksime 2014 metais. Jums norėtumėme palinkėti linksmų, turiningų ir įsimintinų naujų metų. Mėlyi televizijos žiūrovai, su jumis šiais metais atsisveikinam, sakome iki kitų metų ir mes iš šios naujametinės laidos dalyviams dovanojame saldžias dovanas. Iki kitų!